Garbėsiu Kristui. Malonu kalbinti kunigą Mindaugą Malinauską, Jėzaus bendrijos narį, taip teisingai sakiau, sakytume, paprasčiau draugijos, sakytume, jėzuitą, ne. Pabandykim šiandien pakalbėti apie tikėjimo turinį ir kiek tai susijęs su dvasiniu gyvenimu. Tai dabar ką aš norėčiau, kaip sakyti, tiesiog pirmiausia pristatyti. Mes žinom tokius bazinius dalykus, ne, dažnai žmonės sako, nu tai moku poterius, daug maž žinau 10 Dievo įsakymą, bet kai pradedi kalbėti, kad štai yra dvasingumo teologija, ar ten kažkokia dvasingumo gyvenimas, ar ten, sakysim, išleidom knygą Nematoma kova, ypač kai išgirsta terminą dykumų tėvai ir dykumų motinos, tai šiek tiek tokia efemeriška kažkas tokio. Tai aš dabar trumpai noriu pasakyti, kad štai bažnyčios mokymas išdėstytas yra kaip. Yra daug dokumentų, kurie surašyti, tie dokumentai nėra visai vienodo lygio, bet tie, kurie viešai paskelbti, jeigu tai paprastai pasakysiu, viešai paskelbti, ir daug susirinkimų vyko visuotiniai susirinkimai, kitos būna vietinės bažnyčios, jos turėjo savo susirinkimus, bet tai, kas apibrėžta kaip visuotinumo tikėjimo tiesa, tai va, turim tokią gudrią knygą, čia yra parašė vokietis, toks neparašė, jisai surinko, didelį darbą labai padarė, Henrikas Denzingeris, net ta knyga vadinasi, Denzingeriu šiaip vadinasi, nors iš tikrųjų tai vadinasi Enchiridion Symbolorum, Definitionum, Declarationum, Rebus Fide et Morum, reiškia tai. Tiesiog Enchiridion kaip galėtume išversti? Savotiškai savadas, ne? Kaip savadas. Nu, jo. Apibrėžimų ir deklaracijų apie reikalus, apie tikėjimo reikalus ir apie papročius. Tai tokia išleista gudri knyga, kodėl jinai išleista, reiškia, čia yra labai daug puslapių, apie 4000, labai plonas popierius ir pagrindiniai bažnyčios dokumentai pateikti iš jų ištraukėlės, kad žinotume tikėjimo turinį. Tačiau ką galiu pasakyti, sakysim, tos knygos niekas čia per daug neskaitys, nes čia yra dvikalbė ir yra graikiškai ir itališkai arba lotyniškai ir itališkai, dvikalbė. Jeigu paprasčiau tariant, tai kai žmonės sako dogmos, tai čia viskas ir surašyta. Taip, čia viskas surinkta ir yra savo turinys, jeigu kas neaišku, atsiverti ir kai dažniausiai tas yra vienas klausimas, tai čia faktiškai visi tie baziniai klausimai yra surašyti. Tada kad būtų dar toliau paprasčiau, kadangi nieks jos nelabai čia kas skaitys, tai kalbas, tai kiekviena bažnyčia išleisdavo vyskupijos savo katekizmą, paskui bažnyčia Romos katekizmas toks garsus buvo ir dabar turim mes nuo 93 metų šitą didį vadinamą, kaip mėgstam vadinti, didį katalikų bažnyčios katekizmą. Tai jeigu tai paėmus, tai čia šito Denzingerio atspindžių yra labai daug, bažnyčios dokumentų atspindžių. Aišku, dar galėtume kada kalbėti apie tos susirinkimus, visuotinius, ne visuotinius, nes, jeigu sakom, pirmasis susirinkimas tai vyko Jeruzalėje, ne, apaštalas susirinko apsvarstyti ant tą pagonių klausimą. Tai štai mes turim turinį, ne, šitose dviejose knygose mes kalbam apie turinį ir, aišku, yra šventasis raštas. Tai na, ir dar turėtume kalbėti, tai čia yra bažnyčios mokymas, čia šventasis raštas ir yra tradicija. Tradicija tai yra rašyti ir nerašyti taip vadinamų bažnyčios tėvų, bažnyčios mokytojų ir pirmųjų amžių, krikščionių visokiausi ten, sakysim, perdavimai, gal taip sakyčiau. Jie irgi, kur užrašyti yra, kur vienokios kitokios reikšmės. Tai yra turinys, apie turinį. O dabar kitas klausimas yra turinį, o tai turinys kas yra? Žinom, kad yra vienas Dievas trijose asmenyse, ne, Tėvas, Sūnus, Šventoji Dvasia, kad visi asmenys lygus, kad Jėzus numirė dėl mūsų išganimo ir taip toliau ir taip toliau. Tad klausimas tada kitas, ne, kaip toliau gyventi. O kaip gyventi jau prasideda, dalykai šiek tiek kitokie. Nes čia yra, taip kalbėti, čia yra dogmatinis turinys, tai yra dogmatika, kas tai yra. Tai lietuviškas žodis, tai būtų tiesa, ne, tiesiog tiesa. O klausimas, kaip gyventi. Ir štai tada prasideda, ką mes vadinam žmonės, ieškojo, kaip jie ten ieškojo. Tai dabar, tai, kad nebūtų tokios nesveikos mistikos, tai gal tiesiog papasakoju apie tą, kas tie dykumų tėvai, kodėl jie tokie pasidarė ir ką jiems teisingai, neteisingai sako, kad nebūtų kažkokio tokio neaiškaus įsivaizdavimo. Galima truputį tokią istorinę apžvalgą padaryti, kai buvo apaštalai, jie stengiasi kurti, stiprinti bažnyčias ir jie vadovavo ir vis augo krikščionys, atrasdavo tikėjimą. Ir po to, kai prasidėjo kankinių metas, kai už tą tikėjimą reikėjo ir pakentėti, jeigu
dar prieš kankinius reikėjo vietiniams pagonims parodyti, kad mes tikrai gyvename meilę, tikėjimu ir visai kitom vertybėm. Tai dabar kankinių metu vėl reikia įrodyti ir kad tikrai arba tu tiki iš tikrųjų, arba, nes tai yra kankinio kelias, arba tu, kas tu esi. Nėra tokių, vis laik buvo didysis kvietimas, iššūkis gyventi pilnai, gyventi pilną tikėjimą. Na ir atėjo toks laikas, kai 4 amžius krikščionybė tapo legali, vėliau dar po 50-60 metų tapo vienintelė krikščionybė. Na ir ką reikia daryti? Vadovai, imperatoriai pradėjo naikinti kitas religijas, uždarinėti. Ir jeigu norėjai būti jau pilnas gyventojas Romos imperijos, turėjai ir ypatingai jeigu postą kokį užimi, turi būti krikščionis. Na ir būdavo tokių, pasikrikštyje, o gyvena kaip nori. Tai tas Teodozijus I, kiek aš prisimenu, atrodo, kaip tik tuo metu Konstantinopolio pirmasis susirinkimas buvo ir panašiai tuo metu, reiškia, Teodozijus I paėmė, padarė tokią meškos paslaugą, padarė krikščionybė valstybinė religija. Valstybinė ir būtent tada net atsirado, jau ir prie imperatoriaus Konstantino krikščionys, ypatingai vyskupai, turėjo galę spręsti apie teisinius dalykus, galėjo rinktis ar eiti pas turtinguosius teismo bylą spręsti, ar pas vyskupą. Ir gavus toks, kad bažnyčia truputį įtraukė į tą visą sistemą ir kad tarnautų bendrai gerovai, visą tai Romos ramybei. Ir galiausiai tada spaudimas toks vyko, kad žmonės pradėjo naudotis tuo. Tokia situacija, kad tarsi aš krikščionis, bet gyvenu kaip noriu. Ir tada, o tai kas tavo tikri krikščionis yra? Ir tada kilo toks judėjimas, ypatingai tarp jaunų žmonių, tiek vyrų, tiek ir moterų buvo grupė, kurie sako, mes dabar eisime atskirai į pasaulį, kur yra tikrai atsiskirs dalykai, kur yra pasaulio dalykai, o kur yra Dievo dalykai. Ir formavosi bendruomenės, formavosi atsiskyrėlių arba paskui galiausiai įsivystė į didelės bendruomenės dykumų tėvai vadinami. Ir jie vienas kitą stiprindami sukūrė tokią visą raštų eilę, kurie liko iki šiol dykumos tėvų pasakojimai. Ir mes iš to žinome, kaip jie gyveno, kokio mintim laikėsi ir buvo pagrindinis dalykas atskirti, kas yra tikra ir kas nėra tikra. Bet tai kodėl buvo svarbu, nes, sakysim, kaip paminėjau pačioje pradžioje, ne pirmas apaštališkos bendruomenės, ten jau randam ir apaštalų, reiškia, Pauliaus laiškuose netų priekaištų, Jokūbo laiške randam priekaištų, reiškia, jau pirmosiam bendruomenėm, kažkas tai netikro buvo, ne? Taip, ir pats Paulius jau šventajam rašte skaitant, kad sako, va tas vaidmainiavo ir aš jam pasipriešinau. Paskui mes kažkur ten susitarėm, kad laikysimės tokios laikysinos. Visada yra dalykai, kur visada yra pagunda lengviau nueiti lengvesnių kelių. Tarsi esi krikščionis, bet nesi to radikalaus krypties. Kažkaip tai dėl akių, dėl patogumo. Tai čia iš karto vienas iš didžiausių dalykų yra dvasinė kova. Dvasinė kova turi tęstis, kaip ir patys dykumai sako, atėjai į dykumą, kad dvasinė kova užvirtų ir tęstųsi iki mirties. Bet tik norėčiau dar tokį, patikslintum, tai kaip krikščionis suvokė save, tai įdomu, nuo 1 amžiaus ir paskui, tas nes išskydo paskui, reiškia, ir tokia paskata, ir tada gal pats mokėsi jėzuitų, vienas profesorius sakė, kad klaustukas labai didelis, ar tikrai čia imperatoriai, tas Teodozijus ir Konstantinas, reiškia, prieš tai, sako, ar čia gerą, čia blogą padarė bažnyčiai, kaip tą laisvę suteikė tokia jau su Milano ediktu ir paskui. Tai čia, kaip patys krikščionys, kaip jie suvokia, kas mes turime būti. Kadangi, kad krikščionybė nepersekiojama, tai yra geras dalykas. Ir mes melžiame mišiose, kad ramybė būtų ir panašiai. Bet kai yra ta ramybė ir dar jeigu valdžios, o tos įtakos yra, kurios nebūtinai nori pačio geriausio
bažnyčiai, o savo žiūri reikalų, tada visur tas atsiranda kažkoks surogatas, kažkoksai netikrumas ir jau vyskupai turėjo nuolatos spręsti. Vyskupai buvo vis laik tie jungamoji grandis, kuriems ir paprieštaraudavo ir pasiskūsdavo, sako, žiūrėk, tavo bažnyčios nariai kažkur dykumoje gyvena radikalų gyvenimą, jie nepaiso kažkokių tai normų, savo atsiskyrę, net mūsų dažniausiai netgi verslo santykius sugriaudavo, nes jie padarydavo daug gerų prekių ir vaisių, daržovių, vaisių ir juos ateidavo į turgų ir viską numuždavo kainas visas ir gadindavo ekonomiką, iš karto ekonominis tas atvejis. Bet visada klausimas yra, o tai reikia gyventi tik tai dėl kažkokio bendro gėrio, ar vis dėlto ta dvasia, kuri yra Kristaus dvasia, kuri yra šventoji dvasia, kuri nuolatos ragina šventųjų bažnyčią, šventųjų kelias, o tas pats kankinių kelias tik tai kitokiu būdu. Tai čia įdomus dalykas, aš jums galėtume kalbėti apie, sakysim, krikščionybė tai yra Dievo dvasia ir pasaulio dvasia. Ne? Tai dabar šitam kontekste, tai kodėl dykuma? Kas ta dykuma čia? Dykuma buvo romėnų ir senovės pasaulyje kažkoks atskiras pasaulis nuo tikro pasaulio, nuo vadinamo žmonių pasaulio, netgi velniams atiduotas pasaulis, kur rinkdavosi visi nelegalai, visi nusikaltėliai ir tada dykuma kaip išgryninimo metas, kaip Kristus, kad ėjo į dykumą, kaip Jonas Krikštytojas ėjo į dykumą, kad atsiskleistų kuo greičiau, kuo radikaliau, kas yra kas. Nes būtent tenai jau negali pasislėpti už žmogiškų formų ar už kažko. Yra, galim pasakyti, netgi psichologai labai ima daug žinių iš dykumos tėvų, kad atsistoti žmogus, koks jis yra iš tikrųjų, kad tas kaukės nusimest, kad pasižiūrėtų, kas ten toj širdį dedasi, kaip žmogus reaguoja į kiekvieną nepatogumą ar kažkokį tai trūkumą ir kaip gali su malda, su dvasiniam priemonėm laimėti tą kovą. Bet tada dykuma reali buvo dykuma, ar ten buvo menama, taip sakyti, pavadinti dabar, kaip dabar sako, išėjau į dykumą, tai jau pabuvau kažkur tai tyloje, žinai, ar ten, kaip ten buvo. Iš tikrųjų buvo labai reali dykuma, nes prasidėjo būtent Egipte ir kas gyveno prie upės, tai visur žaluma, o jie ėjo ten, kur nėra vandens, jie grinai kalnynai kažkokie tai išdžiūvę dalykai ir kur reikėjo didžiulių pastangų atsinešti vandens iš kažkur, tai buvo tikrai visiškai atsiskyrusi vieta. Ir tikslas, koks reiškia, koks tas gyvenimo būdas ten buvo, reiškia. Ir gyveno, iš pradžių bandė gyventi po vieną, melstis, svarbiausia melstis, rasti viešpatį, laimėti kovas dvasinės, galiausiai pamatė, kad reikalinga bendruomenė. Ir ta bendruomenė susiformavo tokiu būdu, kad gyvena visą savaitę daugiau mažiau po vieną arba kažkokiais mažais būreliais, o savaitgalį susirinkdavo kartu melsdavosi, kartu kalbėdavosi dvasiniam temom ir atlikdavo išpažintį ar dvasinį palydėjimą turėjo ir tada grįždavo vėl į dykumą toliau tęsti savo gyvenimą. Ir buvo kažkokia tokia ar ola, kažkokia, jeigu tinkama uoliena, ar kažkokia tai trobelė pasistačius ir jie gyveno, o pas juos nuolatos iš pasaulio ateidavo jauni žmonės ir sako, noriu gyvenimo, suteik man žodį. Ir į jį visai tą jauną žmogų žiūrėdavo, kokios jo dovanos, koks jo charakteris ir jį pirmiausiai per paklusnumą patikrindavo, ar jisai paklusnus iš vis šitam mokymui, ar ir vėl. Gerai, bet sakytume, taip keistai atrodo, neišeinu į dykumą ir ką aš čia pasiekiu dabar. Jeigu taip, žinai, šiandieninio žmogaus proto, reiškia, nežinom, kad tuo metu ten buvo ir pakilimas, ten didelis, labai daug vienu metu buvo dykumoje vienuoliai, tai nebuvo iš tikrųjų kunigų ten maža tarp jų buvo. Ne? Taip, jie buvo visi daugiausiai pasauliečių.
Bet jeigu būdavo iš jų paskui išrenkami vyskupai arba kunigai, jie bažnyčiai labai daug davė. Jie vadinami bažnyčios tėvai, Atanazijus, ten kiti, dabar vardų neatsimenu, bet jie buvo tiesiog ypatingai susirinkimuose labai davė didelį įnašą. Nes jie tas pačias, nuo ko mes pradėjome, nuo dogmų, jie visą tai išgyveno praktiškai. Jie išgyveno maldoje, vizijoje, ar kaip čia pasakyti, visa pati dvasia, jie studijavo kartu. Bet tai kaip galėtum suformuluoti vis dėlto, sakysim, Antaną Didį paimkim, ar kitą nesvarbu. Antanas Didysis labai ryškus asmenybė, bet koks motyvas išeiti į dykumą? Pats pagrindinis. Tikrumas, grynumas, tikėjimo grynumas, tikėjimo santykio su tikruoju Dievu ir galiausiai tikruoju aš, o ne kažkokia vedmainystė, kažkokia tai kaukės, kažkoks... Bet tai reiškia, nusimetu viską. Ką nusimetu? Nusimeta viską, kas žemė, aistros galiausiai. Ne? Žmogus atpažįsta visą savo galiausiai struktūrą, kaip jame vyksta tie gundimai, kas tikėjimui padeda, kas išgrynina visišką, kas yra tikintysis žmogus, buvo galima pasakyti ne pasaulį matomas, o tik tai išmėgintas žmogus, tik perėjęs šitą pratybą, šitus išmėginimus, kur pati aplinka ir tada dvasinis pasaulis tuo labiau labai tenai artimas, kad būtų žmogus išmėgintas. Net ir tą idealą iškėlė, sako, jeigu tu jau esi ramus, jau kažką pasiekė, sako, oi, jau tu esi apgautas. Sako, tu turi iki pat norėti, kad tave gundytų iki gal, nes kas nebus gundomas, nebus išganytas. Bet tai gundomas kuo? Nes čia labai įdomu, nes reikia perkelti mūsų laikmetį, nes išeidavai iš tikrųjų į dykumą melstis, melstis, ieško tikro santykio su Dievu ir kad pašalintų viską, kas trukdo santykiui su Dievu. Bet čia tokia, tai žiūrėk, neturi namų, tai mes norim gražius namus turėti, aš irgi, tai kažkitas žmogus, trečias, visi, daug maža, kad galėtum lovą turėti, o tuo tarpu jie išeina į olą. Tai... Ir jie padarė visą sistemą, aprašė, nuo ko prasideda gundymas, tarkim, pirmiausia, nuo noro turėti, valdyti. Ir tada jau visos kitos nuodėmės iš to kyla ir jie atpažino dalykus, kurie yra Dievo duoti, turėti, įvaldyti žemę, užmegzti ryšius. Visi šitie poreikiai yra Dievo duoti kaip tiesiog rojaus savybės. Bet žmogus per nuodėmę, per prisirišimą, per palinkimą į nuodėmę, visą tai piktosios dvasios gundomas iškreipė. Galiausiai žmogus pašauktas būti tikruoju aš, tikruoju tas žmogus, kuris yra Dievo vaikas, o gaunasi egoistas, jeigu gyvena ne pagal Dievo valią. Taigi tą procesą įvykdyti ir atpažinti, kur yra tikrieji troškimai, kur tikrieji Dievo duoti dalykai, reikalinga per išbandymus, per atpažinti ir rinktis tai, kas. Bet jie rinkos tokį labai jau rūstų gyvenimą, įsivaizduoju, karštą, tai ten dieną baisiai karštą, gal ten Egipte naktį vėsoka, bet tai oloj kokioj, atsigult patogiai nėra, vandens kažkur tai, maistą, kiek ten pajėgia užsiauginti šiek tiek, tai ten toks, labai buvo toks gana, tikrai negana, bet tikrai labai rūstus gyvenimas ir tada dažnai kaip jį ištverti. Bet ir žmonės tuo metu irgi gyvena ne patį lengviausią gyvenimą. Turėjo vis laik dirbti, Tai mūsų šiais laikais sėdim prie kompiuterių visą dieną. Tai čia visai kas kita, o ten jau ir taip dirbo, ir taip vargo žmonės, ir taip. Tai čia tas... Vis dėlto labai daug ką reiškia ir struktūra, sistema, kuri buvo sukurta alternatyvi tame pasaulyje. Jie vis tiek vienas kitam padėjo, jie vienas kitą rėmė, jie vienas kitą padėjo įeiti į tą pasaulį. Ir tai buvo tikrai yra vienuolyno pradžia, tai yra vienuolių pradžia, kai visi, ką bandyta apaštalų darbuose parodyti, kad viskas yra bendra. Tai čia irgi kažkokiu būdu viskas buvo bendra, buvo dirbama ne dėl to, kad uždirbti, o buvo to, kad pasidalinti, kad buvo galima
ir save įdarbinti, kad netinginiautų. Tai vis tiek pagrindinis tikslas buvo ne ieškoti santykių su Dievu ir visiškas pasitikėjimas Dievu, kad Dieve duosi to, ko man reikia, visiškas. Taip, ir netgi yra aprašyta tokie net radikalūs momentai, kai ateina jaunas žmogus kažko tai svajodamas, tarsi jis čia kažkokį šventumą kažkaip pasieks, o į jį net nekreipia dėmesio. Jis vieną dieną, 2 savaitę stovi, laukia kažko tai ir nekreipia dėmesio. Ir jeigu perėdavo tą išbandymą, jau visai kitą, tai būdavo arba sako, dabar imk vandenį su kiaurą indu ir nešk tiesiog laistyk čia šitą pagalį, kad jis duotų vaisių. Tai ir tas visas nešimas yra absurdiškas ir tą pagalį ir parašo istoriją, kad pražydo vieną dieną. Ar tai tikra ar netikra buvo, kad tas pražydo ir davė vaisių, paprastas pagalys, bet klausimas, kiek gali būti paklusnumas, iki kur nuvesti, ar žmogus yra pajėgus ir parodo, kad žmogus pajėgus eiti iki pat kraštutinių dalykų, kur galiausiai tik Viešpats yra. Na, bet tas nebuvo kvailas paklusnumas, jis buvo, aišku, žmogus, kuris jau tą darė, kuris tas senolis, jis jau buvo nuėjęs tam tikrą kelią, jis nebuvo, reiškia, kažkoks ten autoritaras, idiotas, kaip sakysim, jis buvo žinojęs, jis turėjo Dievo įkvėpimą, čia reikia mūsų dienom, kad neprimtume to pavyzdžio, kad čia nepažodžiui. Visiškai nepažodžiui. Tai yra tikrai daugybė ištvermės ir netgi vienas dykumos tėvas sako, jo klausė, sako, kaip jums sekasi, sako, labai sunkiai, žinai. Sako, gal dar šiandien pabūsiu ir jau rytoj gal jau eisiu. Ir sako, ir kaip jūs taip gyvenat 70 metų. Reiškia, diena iš dienos, dar kažkaip ištversim, dar einama tikrai kiekviena diena radikali diena, bet su labai konkrečiais vaisiais ir labai aiškia struktūra ir tikrai vienas kitą pataisydavo, vienas kitą pakoreguodavo. Ir tikslas buvo Dievo artumas iš tikrųjų. Dievo artumas, kad visą tai, kas ne iš Dievo, būtų patraukta. Na, aišku, žinai, kaip sakai, aišku, Antanas Didysis ten ypatinga figūra, o paskui Pachomis, Makarijus, jie tenai, žinai, ten matė ypatingai. Jie pradėjo, kad sako, reikia burtis, ne, ten burtis į daugumą, aišku, tokie jau. Ir tas jau atsirado, ir tas šitie cenobitinis tas vienuoliavimas, žodžiu, pradėjo kurtis ir tokios vienuolijos. Tai, bet esmė tame, kad Dievas duodavo tikrai savo dovanų jiems. Labai ryškių. Ir iš tikrųjų mes... Stebuklai vykdavo. Stebuklai vykdavo ir mes tikrai esame pamiršę tuos dalykus, ką jie išsikovojo, ką jie laimėjo. O žvalgomis į rytus, ten tarsi tenai bus daugiau patirties, gal jogai daugiau kažkokių tai dalykų. Mes turim savo žmonės, kurie jau viską praėjo ir atskleidė visą žmogišką struktūrą, kuri lieka tokia pati kaip ir šiandien. Tai dabar galėtume ką pasakyti apibendrinami, kad dogma turinys yra tikėjimo. Kaip jo gyventi nėra paprasta. Tai yra tokia, kaip dabar kartais, ne kartais, bet vadinama moralinė teologija, ko laikytis ir ko nesilaikyti. Tai yra teologija, mokslas. Bet tai paversti gyvenimu, tai yra dvasingumo praktika. Dykumų tėvai tą praktiką nuėjo. Tai, kaip jau minėjau, ryškiausios asmenybės tame, ką mes žinome, tai ne Makarijus, Pachomis, Antanas Didysis, žodžiu, visa ta gėrio meilė tokia knyga yra Filiokalija, ten surašyta. Na ir Evagrius Pontietis, jeigu kas su vakarų bažnyčia, tai pakankamai per jį, per Joną Kasijoną Romietį mus pasiekė jų išgyvenimai. Jų pasiekė ir galime pasisemti. Ir kas įdomiausia, kad, sakysim, dabar, kaip jau psichologijos pasaulio, tai Evagrius Pontietis vertinamas, aiškiai, sako, gaila, kad jo raštai buvo užmiršti, nustumti ir taip toliau, nes visai tai, ką paskui šitas Freudas, kiti ten psichoanalitikai pradėjo kalbėti, jisai buvo prieš 1500 metų visą tai surašęs. Taip, kad mes turime lobį, kaip gyventi dvasinį gyvenimą, kaip kovoti su kuo, su vidumi. Tai gal kitoj laidelė pakalbėsime apie aistras tada. Tai ačiū už bendrystę ir tam kartui. Amen. Amen.